norime informuoti, manau, svarbią žinę Lietuvos moksleivių krepšinio lygos ir Lietuvos krepšinio trenerių asociacijos nariams. Po tikrai labai plačios diskusijos ir sakyčiau, gilios diskusijos su krepšinio treneriais, su Lietuvos krepšinio moksleivių organizacijų atstovais, buvo priimtas sprendimas iš esmės atstatyti pilnai moksleivių krepšinio lygos taisyklės, konkrečiai kokios taikomos moksleivių krepšinio lygos varžybose ir taikyti vienintelę išlygą, tai yra 3 sekundžių gynybos taisyklė aikštelės, baudos aikštelės zonoje, o sakykime, iki tol galiojančius draudimus, tokius kaip neleisti statyti užtvaros ir panašiai, panaikinti ir, kitaip sakant, žaisti pagal pilnai galiojančias FIBA taisyklės, kurios taikomos visam pasaulyje ir esu tikras, kad tos sąlygos iš tiesų yra geriausios, tinkamiausios jaunųjų žaidėjų tobulėjimui.